Varom. Sveikas, Valdai. Sveikas, Algi. Apie ką šiandien kalbam? Nekantrauju sužinoti. Nu, žinai, buvo NATO summitas netyčia ta Švedija, čia taip iššoko, žinai. Ir kadangi aš pačia ruošiuosi ją važiuot, bent keliais būdais, vienu atveju plaukti būrinių laivų su jūrų skautais, žinai, artimiausios savaitės projektas, galvoju, vis tik tai mes nesam pakankamai kalbėję apie Baltijos jūros reikšmę bendrai situacijai. Ir čia, žinai, tas mūsų ta tema, pasaulio konfliktai yra labai tinkama, kadangi čia mes galim pakalbėti apie rimtus ilgalaikius konfliktus, kurie formavo mūsų geopolitinę situaciją. Ir šiandien, žinai, ne tik apie Švediją mes jau esam kalbėję, bet taip pat ir apie Rusiją, apie Maskvą, apie visus tos dalykus, žinai, kaip čia kas dėliojasi, nes dabar mes Rusiją kaip ir išstumėm. Tai įdomu, kada jinai čia atėjo. Turiu minį NATO ežeras dabar. Apie nu, tai, va, tas NATO ežeras, jisai iš tikrųjų yra kilęs pas pavadinimas, yra iš kur atsiradęs. Tai yra romėnai viduržemė jūra, kažkada vadina Mare Nostrum, mūsų jūra. Mūsų yra. Paskui, žinai, ten pasiėmė švedai, sakė, švedų vidaus ežeras Baltijos jūra, žinai, nu dabar NATO. Čia kaip tiesinys tos pačios idėjas. Gal įmam šitą reikį. Tai aišku. Nemanau, kad mes čia išsemsim tokią svarbią temą, bet pasikapstysim, nes šiaip tas laikotarpis, jisai trunka maždaug iki, nu ką žinau, kol Rusija įsigalėjo Baltijos jūrą, iki 18 amžiaus, žinai, pradžios. Mhm. O paskui irgi dar kurį laiką ten tęsis. Tai aš manau, kad paimkim tą Dominium Maris Baltic, žinai, čia tokia esminė tema, žinai, kuri yra, na, labai svarbi mūsų istorijai ir ne tik mūsų istorijai. Kartais labai sveika matai Baltijos jūrą pažiūrėti ne tik iš mūsų kranto, kuris toks smėlėtas ir gražus, bet ir iš kito kranto, žinai, ir iš šiaurės pasižiūrėti, ir iš dar kur tada tu matai, kas ten per daiktas ta jūra ir kaip jinai ten viską reguliuoja. Tai bet gal pradėkim nuo Maskvos. Reiškia, Maskva yra mūsų supratimu toks labai svarbus, reiškia, žaidėjas, rimtas rytų Europoje, čia praktiškai pagrindinė jėga. Tai visų pirma, taip ne visada buvo. Ir jeigu mes pažiūrėsim į 15 amžiaus tą Maskvą, tai jinai ten tokia visai nedidelė, žinai, ir nedidelė, ir, o jeigu ir yra ten tos teritorijos, tai jų priklausomybė valstybė yra labai tokia bejotina ir mažai reališka. Nes jeigu atmesi Kazanį, atmesi Novgorodą, atmesi pietinės visas žemės, nu tai kiek ten tos Maskvos? Ne kažką. Tai bet čia yra pozicija iki 15 amžiaus vidurio, žinai, kada mes dar su jais ten galėjom kažkaip tvarkytis. Bet vėliau jie padarė keletą svarbių žingsnių, vienas iš tokių svarbiausių, tai yra užėmimas Pskovo ir Novgorodo Respublikų, nu, tiesiog uzurpavo mus vienai. Nu, taip, visi taip tyliai tą prarijo, žinai, nu, suvalgė, nes, nu, taip aišku, kad jie visada priklausė, tai čia esmeinis įvykis. Va čia yra tas laikas, kada ta, sakykime, totoriška ir Rusija suvalgo tą nepriklausomą ir Rusija, kuri turi visas demokratinės tradicijas ir struktūras, kokios ten yra reikalingos, tai yra normalus kraštas, kuriame žmonės kalba, ta reiškia, rytų slavų kalba, ir jie visiškai jau buvo įsintegravę į Europos įvairius tinklus, nu, pavyzdžiui, Novgorode buvo vokiečių priemestis, nu, ta prasme, čia su Hanza jie prekiavo labai intensyviai, na, o Novgorodo Respublika pagal teritoriją, jinai buvo gerokai didesnė negu ten Maskva, kadangi valdė ir Baltijos, ir Baltosios jūros pakrantės, o ten, žinai, tas teritorijos tokios kaip visą laiką neaiškios, į šiaurį ir rytus, žinai, bet užėmė visą šiaurinę Rusiją dabar, jeigu taip galima pasakyti. Na ir jeigu ten būtų nieks labai nesugriuvęs, jeigu ta Maskva nebūtų jų užkariavus, nu tai ko gero mes turėtume puikiausią kaimyną. Nu, ir kai sako, žinai, nu, Rusijoje niekada nebuvo demokratijos. Buvo demokratija ir labai normali. Nu, tiek, kiek demokratija gali būti 15 amžiai. Moskovijoje niekada buvo demokratijos. Jo, tai Moskovijoje tai, bet, pavyzdžiui, Novgorodo valstybėje, tai ką ten, jinai puikiausiai tvarkėsi ir gražiausius vienuolynus statė ir visa kita, kur paskui KGB ten to savo visokius kalėjimus statė, reiškia. Tai čia iš tų senų laikų tie visi dalykai ateina. Ir stačiatikiška kultūra ir didžiulis potencialas. Aš manau, kad va, ten šitų pavyzdžių reikia statyti. Būsimą Rusiją. Kalbėti, kad tokia turinai būti, o ne kažkokia, reiškiasi, neaišku, aukso ordas. Tai va, bet kol buvo šita tvarka, tol, reiškia, ta sistema kaip ir ten funkcionavo. Bet kada Maskovė užėmė ir ten, žinai, išlupo laisvės varpą, ten, nu, ten visokių tokių padarė drastiškų dalykų, to žmonės ten, žinai, naikino, užėmė,
Na tai natūraliai, kad tada prie Baltijos jūros priartėjo tas Maskolius, reiškia, jau tokia visai kita valstybė. Na ir tuo pačiu metu, reiškia, jie ne tik tai kažką tenai sujungė, paišdidino tą Maskvą, bet jie iš esmės, reiškia, nutraukė ir tuos prekybinius kontaktus. Jie jau nebebuvo tokie efektyvūs, žinai. Ir tas nutrukimas tų kontaktų, jisai paskatino vėlgi kitus, žinai, kitas situacijas, kitus projektus. Tai tam tikra prasme suvalgymas Novgorodo atvėrė galimybės mums. Mhm. Mes čia pasidarėm labai įdomus, žinai. Livonijos ordinas iš to gerai gyveno, žinai. Mes tampam tarpininkai tarp rytų ir vakarų Europos. Mhm. Ir natūraliai tas reiškiasi status augimas 15 amžiai, jisai atneša ekonominę naudą. Tuo labiau, kad tuo pačiu metu Europoje vyksta visai kiti procesai, tai yra atsiranda kolonijos imperijos, pačios pirmo, tai daugiausiai ispanų, portugalų kolonijos, kurios ten yra, žinai. Ir tada pasidaro tokia situacija, kad neapsimoka auginti grūdus. Nes grūdai jie labai nualina dirba ir, aišku, gamina grūdai yra geras daiktas, negenda, gali stovėti, žinai, ten susimuliai pasidarė miltus, tai toks universalus geras daiktas, duoda daug kalorijų. Didžioji dalis gyventojų, tiesą sakant, ir gyvena iš tų grūdų. Nu, tai va, mes dabar grūdų tokią krizę turim, reiškia, tai va, tų grūdų reikšmė tuo metu buvo didžiulė. Kadangi juodoji jūra nebuvo labai prieinama, nes ten Osmanai valdė, žinai, ten, aišku, ten praktiškai visą pakrantį ten valdė tuo metu. Tai Viduržemio jūra kažkuria prasme buvo Osmanų imperijos vidaus ežeras, jeigu tai pasižiūrėjus. Gal jie ten kažkokių gabaliukų ir nevaldė, bet vis tiek, žinai, viskas eina per Bosforo Dardanelo sąsiaurius ir ten kontroliuoja, ten jie nusprendžia, kas įplauks ir kas išplauks. Tu sakai Viduržemio jūra? Nu, ta prasme, kad tarp juodoji jūra, o Viduržemio jūra, jinai nu, ta rytinė dalis irgi gyjėtina, ir Egiptas gyjė ten didžiulė ta imperija. Tai vienu žodžiu gavosi taip, kad ta Baltijos jūra ir šiek tiek baltoji jūra, vat buvo tos vietos, per kurias buvo galima, reiškia, prekiauti su rytais. Na ir tas, sakykime, tų miško prekių, vadinkime, eksportą, visokie ten kreminiai žvėreliai ir visa kita, reiškia, jos pradeda po truputėlį pakeisti grūdų eksportą, žinai. Na ir tada natūraliai, kad mūsų šita vidutinio klimato juosta, tai puikiausiai tinka grūdam auginti. Gyventojų tankumas antikinai mažas, yra upės, jos įteka į Baltijos jūrą, ten yra uostai, ir čia galima auginti grūdus, žinai, per tuos uostus parduoti. Nu, poreikis išaugo, kadangi jiems jau neapsimoka ten Ispanijoje ir kitur auginti grūdų, jiems geriau auginti jau tas kolonijas visokias prekes, kurios reikalingos jiems ten visokias, žinai. Nu, toks gavo specializacija. Ta specializacija turi pasiekmes, žinai, Europos kyla į dvi dalis, į vadinamąją, žinai, vakarų ir rytų, tai ten į šiaurį, kaip sakyti, vakarus nuo Elbės, į rytus nuo Elbės, ir va tas į rytus nuo Elbės mūsų regionas, jisai pasidaro svarbesnis negu buvo kito. Iki tol jisai buvo mažiau svarbus, dabar jis tampa labai svarbus. Na ir tada ekonominiai faktoriai pradeda labai lemti šią daugelį dalykų. Ir tada ten to buvo buvusio kryžiuočio ordino, reiškiasi, kažkokie tai ten likučiai. Jie pradeda jau nebebūti aktualūs, nes iš tikrųjų vat viduramžių ta pabaiga jinai reiškia, kad bendrai šitie klausimai, tikėjimo klausimai, jinai intraplanai, kai žygiai baigėsi kaip tokie, žinai. Ir šitam krašte vyksta tokios transformacijos ir viena iš tų transformacijų yra Prūsijos ir Livonijos statusų pasikeitimas. O čia ir dabar mes priartėjom po truputėlį prie to, kasgi čia, žinai, tam regione vyksta. Tai